Labas rytas. Vėjas pakilo. Bangos pakilo. Lijo dar čia prieš porą valandėlių. Bet susimontavau vlogą. Ir žiūriu, saulė išlindo. Buvau nuėjęs dar patikrinti, tai prie laužiuko buvo žaryjų. Vieno tokia stambi malka dar. Karšta, tai užmečiau malkelių, pum, vėl laužas užsikūrė. Non-stop. Jau, reikia susipakuoti daiktus ir papusirčiauti. Dar užmečiau malkučių. Degul dega, kol dega. Vėjas tinkamas. Matot, kaip pušia dūmus. Gal nelabai matos. Nu. Žodžiu, ta kryptimi, į kurią ir minsiu, tai vėjas šiandien gelbės man. Jo, bet vanduo labai nepakilo iš tiesų. Lygis kaip ir tas pats. Tai, kad bangos padidėjo. Nu, fainai, fainai. Gražu. Suvalgiu varškės. Dar bandelį iššaunu. Biškį šokoladinio pieno. Ir į trasą. Šiandien laukia kilometrų. Šito keliuko atlėkiau. Bet kadangi ten akmenys, tai čia jau automobiliai nebegali važiuoti. Nebent turbūt iš kitos pusės. Tai čia taip privačiai pagyvenau šią naktį. Va, matot, akmenukai ir viskas. Ne per kur. Tu aš tikrai apvažiuoju. Aišku, čia apvažiavimo būdų yra, jeigu labai nori. Bet turistai turbūt labai nelenda. Tai čia vakar buvo nemažai visai tų mašinėlių. Tai galvojau, reikės su visais mėgoti, bet va, pavyko apvažiuoti. Fjordlando nacionalinis parkas. Na, šiaip čia visa teritorija parkas. Ten, kur miegojau irgi. Kiwi lives here. Ja, kiwi čia irgi yra. Sunkiau jas pamatyti. Stiordo saloje yra didžiausia populiacija jų. Apie 10-15 tūkstančių gyvena. Vien jau toje salelėje tų kiwi. Jaučiuos kaip vėl Lietuvoj.
viskas, pusė trijų dienos ir saulė dingo. Kadangi slėniu važiuoju, tai aplinkui aukštos kalvos ir pasislėpė saulė. Jau turbūt nebeišvysi šiandien. Temperatūra plus 7. Jaučiu žandai taip biški raudonuoja nuo šaltuko. Bet ką, aš tik su pirštinaitėm, maikutė ir džemperiukų, net striukės neturiu. Nes realiai dabar visai nemažai sukilimo, vis kilu ir kilu. Tai nėra tokia didelė ir greičia ir puškoju, tai visai šilta. Dar tas miškas toks drėgnas, niekad neišdžiūsta. Nu, vasara turbūt padžiūsta jisai, bet dabar tai jaučius tokia drėgmė. Tai kai buvau Doubtful Sounder, sakiau, kad šitas nacionalinis parkas drėgniausia vieta visoje Zelandijoje, bet taip pat ir drėgniausia visame pasaulyje pagal ties jūros lygių. Nes visos kitos vietos yra drėgnesnių, bet jos yra aukščiau. O vat šita yra kaip ir žymiausia, arčiausiai jūros lygio vietovė, nacionalinis parkas, šitas Fjordlandas. Ir skaitos kaip drėgniausias pasaulyje. Na jo, medžiai apsamanoja. Fainai. Toks gudus miškas. Žmogaus neliestas. Ai ne, dar biškį saulutės išvysiu. Jo. The Divide. Divide. Jo. Hebros yra. Čia bus mano rytoj startas. Bus startas šituo Road to Burn track ir Key Summit. Turėsiu kirsti šito treku ir pasiekti Kingstoną. Jo, tai čia nais manęs laukia rimtas žygelis. Tam tikros vietos jau patvarkytos, bet yra no stopping ženklų, kur turi greitai net pravaryti. Tai čia nais manęs laukia 29 km, štai tokia bekelė. Tai čia nais dar labai gražus takas, paskui jisai susiaurėja į akmenis, paskui vėl išplatėja. Žodžiu, rimtas streilas. Čia visokiai įspėjimai dėl avalančių ir panašiai. Nes vis tiek jau šitas sezonas. Jo. Daug visokių paaiškinimų, net patarimų, apsirengimų ir panašiai. Irgi visko. Tai... Jeigu taip trumpai, aš esu čia, tai turėsiu varyti šito geltonų taku, iki šito ežeriuko, tada čia nais, taip, iki Makenzio ežero, tada nuo Makenzio ežero iki čia, perėja, čia, ir nusileis galiausiai iki žvyrkelio normalaus, kur ir mašinos atvažiuoja, ir tada jau važiuoti link Queenstown'o. Tai šitas visas maršrutas yra 29 km. Aš manau, čia yra surašyti laikai, nuo kur iki kur, kiek kas užtrunka, tai aš manau, čia man bus 2 dienos. Pusiau stumimosi. Pusiau minimo. Tai reikės jau čia normaliai man papuškot, bet maisto turiu, vandens turiu. Tai dabar užsiregistruosiu soundą rytoj. Ir toje praplauksiu soundą, tada dar čia nais pagrįšiu, nes čia apie 30 km reikės nuo ten pagrįžti iki čia. Nes toliau tenais pasiekus Milford soundą daugiau nėra jokio kelio tolumoje, tiesiog turi grįžti. O automobiliai tai iš viso turi varyti didelį ratą atgal.
O čia mano šansas šito praeiti. Jo, ir tada šiandien 2 dienos. Bus įdomu. Jo, kaip su tokiu bagažu seksis man šiandien stumtis. Nu, bet laiko turiu. Svarbu saugiai. Apsirengiu. Temperatūra krenta jau 4,5 laipsnio. Bet jo, šitas trekas, nu, jisai taip man, nu, įdomu bus. Biški gal neramina, gal dėl to, kad tiesiog nepripratęs tiesiog kažkokį treilą stumtis dviratį. Jo, manau, kad čia bus pora dienelių, kol aš iš jo ištrūksiu. Nu, svarbiausia neskubėti, nes skubėjimas, kaip ir visą laiką sakau, pridaro klaidų, pridaro pavojų. Visau ramiai, kur reikės stumsius, kur reikės paminsiu, kur reikės daiktus nusimsiu ir persinešiu. Ir po truputį, rūbų turiu, maisto turiu, kaip ir viskas turėtų būti okei. Dabar dar čionais 2 geros valandos man iki finišo šiandienos. Tai žiūrėsiu, kaip ar geriau iki finišo važiuot, ar atvirkščiai kaip tik biškį pasilikti kilometrų rytojui. Ir susiras geresnė nakvynės vieta, nes susibukinau tik asaundą, tai ir toj plaukimas 10.30, tai grubiai 10 valandą reikia būti vietoj. Bet dar sukilimo laukia apie 600 metrų, tai dar papuškuosim. Vaizdai tai pasako. Eina savo. Dar šiandien grįšiu aš. Turėsiu parvažiuot šitą keliuką. Jo, čia grinai primena Norvegiją. Ten ledo ant viršaus matosi truputį. Ir artėjai po truputį link tunelio. Jei neklystu. Tunelis vadinasi Homerio. Homerio tunelis.
Jo, dar pusvalandukas reikės galvot, kur miegot. Nes finišo turbūt čia nesieksiu. Kitas dalykas, čia net nelabai iš tiesų ir galima miegoti. Čia visur nacionalinis parkas, tai nežinau, reikės bandyti ieškoti kokį šoką nusukimo slaptai ir prasnaust. Nes tokių stovyklavimo zonų nežinau, ar dar bus. Gal bus kažkas. Temperatūra krenta 2,9 laipsnio. Šiaip kol kas viskas ok. Kol iki kalniuką tol šilta. Rockfall area. Pagodžiu. Your speed 0. Kadangi remontas, tai tik tais vieną juos atidaryt. Bet jis trumpas yra. Dar kažkas atvažiuoja. Viskas, nu čia bus tik downhillas. Šiandien jau nebereikės kopti kalną. Pasitiko mane. Nu viskas, ištrukau. Trumpas tuneliukas, bet toksai visiškai Norvegijos atmosfera. Ko nebuvo tik to tokio norvegiško tunelio kvapo toks yra. Toks drėgmės kažkoksai. Bet šiaip tai jis irgi vanduo kapsi viską. Trumpas, 1 kilometras kažkas tok. Paskui turėsiu jo užkilti, puškuoti viršų. Viskas, nu čia visas kelias eina tik tai žemyn. Slėnių iki po Doubtful, o jau maišau, Milford Soundo. A ne, papugėlė. Šiaip jos kaip tik domisi žmonėm ir nebijo žmonių, tai
daug kur ženklų, kad jų nelesinti sausainiais ir panašiai. Jo, tai temsta, manau, važiuoju ir bandau ieškoti bet kokio posūkio į šoną ir mestis palapinę, nors ir nelegaliai, bet čia bus geriau negu nusileisti į patį galą, kur tikrai kažkas gali mane pagauti, plius ir sutems. Pavyko čia rasti tokią vietą. Nuo kelio nusukimas. Aplinkui kalnai. Žvaigždės rodosi. Temperatūra biškį pakilo. 4 laipsniai. Tai čia nais toksai plotas pusė velnio žolės. Nusukimas, tai gerai. Liko apie 5 minučių važiuoti žemyn. Tai rytoj anksčiau atsikelsiu ir nuriedėsiu. Viskas. Vaizdai tai jo šiandien kosminiai. Čia antis kažkur vaikšto, mačiau. Jo, rytas turėtų būti gražus. Tačiau laužiuko neužsikursiu, tai reikės lysti į palapinę. Rasoja. Ką tai reiškia? Kad palapinė temperatūra kyla. Pakankamai staigiai. Tai palaukit. Jo, iš tiesų nelabai nusisekė šiandien oras, nes gražiau kai lyja. Va, tas visas čia buvęs tas kelias tarp tų kalnų tame slėnyje, tai būtų visur kriokliai bėgę. Bet mes dar turim rytoj dieną. Gal pačiam Milforde lis ir čia žiūrėsim, kaip grįžinėsiu. Jo, nes, nu, čia yra ta tokia unikali vieta, kur visi tikisi, kad lis ir bus gražu. Nu, aišku, saulė. Irgi, fainai. Atrodo. 1.350. Jei neklystu, tai gal net šios kelionės didžiausias sukilimas per dieną. Nu. Nieko ryžio nėra, tik esu jas dega. Jo, 10.30 išplaukimas, tai 9 valandą man reikia tikrai iš čia išvažiuoti. Gal bandysiu dar net anksčiau. 8 valandą, kad pasilikto laiko. Einu lisėtis, geroms vakaro dienos ir sutiksime rytoj jau laivelį. Čiau.